klubo sąskaitą. Donatas Sabeckis. 8-12, Šiaulių atkarpėlė 0-8, baigiantis pirmajam kėliniui, Prostranas metai iš toli pataiko, 11-12, vienas nerezultatyvesnių. 17-25, didžiausia Šiaulių persvara šiose rungtynėse, Prostranas pernelyg laisvas, Vaidas Pauliukėnas labai nepatenkintas tokia gynyba prieš Stranas. Kuanas Walkeris buvo užspaustas, Prostranas susirena labai sunkus metimas. Štai čia toks Toni Prostranas, kurį nevėžios ir gali pamilo pirmoje sezono pusėje. Ir vėlgi ryti gartų Petrukonis, galbūt kiek lėtesnis, tačiau Prostranas, Vaitkus, Lavas yra labai greiti žaidėjai. Paulius Petrilevičius, kaip sunkusis krašto polėjas, irgi juda pakankamai stai. Po poros mėnesių nevėžios revanšavosi tais pačiais 7 taškais. Ir šiandien Kėdainių krepšininkai turi progą kur kas didesnių taškų skirtumų įveikti Šiaulius. Toni Prostranas. Avarinę galima kviesti, nepadės niekas. Prostranas, 8 metimas iš toli ir 7 pataikytas. Nepaleis, aišku, ir galimybės iškovoti didžiausią pergalę šį sezoną. Prostranas iš toli, 9 kartą. Oi. 8 pataiko. Toni Prostranas. Toni P, galima sakyti.